Ričardai, tu jau tu prieš metus buvai Filipinuose, dabar antra tavo kelionė, ir tu skaitėjai nemažai, domėjaisi Filipinais, kultūra, geografija ir visa kita. Papasakok, kokie yra filipiniečiai, kas, yra, kas tai yra per žmonės, kokia jų kultūra, koks tavo įspūdis? Ne, nu, šiaip neužtenka dviejų kartų, ten dviejų savaičių. Čia reikia pagyventi, užtat ir domėjomės ir skaitėme tas knygas ir kalbėjomės daugiau su vietiniais. Aš tik gal du epizodus pasakysiu, reiškia, visų pirma, prieš mum atvažiuojant, patys vietiniai bendruomenių nariai, jie labai labai daug padarė paruošiamųjų darbų. Ten užsakė transportą, vietas, maitinimą, viešbučius, autobus, nu, ta prasme, daug daug tokių, jie laukia mūsų. O antras dalykas yra jau konkrečiai man dirbant šalia Aidos ir jai asistuojant ir kažkiek padedant stomatologiniam tam kampelėje, dental mission, kaip jie mūsų pristato, tai pastebėjom, kad jie yra labai labai kantrus. Jie kenčia, jie na, palaukia, gal nešokinėja iš karto, kad čia... Patyrė, didžiausias skausmas. Jie labai kantrus yra. Ir tą pasiėm ne tik mes, bet ir amerikiečių gydytojas, kuris buvo Afrikoje ir pasakė, čia totalus skirtumas lygino su afrikiečiais. Ir kad jie iš tiesų labai kantrus yra ir labai mandagus. Ir tai gali būti ir blogai dėl to, kad jie sako viską taip, sutinka, nors galbūt reikėtų ir kitaip atsakinėti. Bet iš tiesų jie mandagus, gerbia ir myli svečius ir tas labai jaučiasi.